Kai klausai, ar matai, ką girdi? Radio Gama 99 FM. Mokslininkas ir menininkas yra labai panašu, nes ir vienas, ir kitas jie kažko ieško, kūrė, ir jų vertybės yra ne ekonominės, ne tos merkantilinės, kaip verslininko. Jų tikslas yra sukurti kažką naujo, šviesaus, kad gauti ir savo pasitenkinimą, ir suteikti prasmę savo gyvenimu, kitų gyvenimu. Teigiamų energijų laida su Klaipėdos universiteto mokslininkais. Mokslininkais? Ne, šį kartą menininkais, kurie kaip taikliai pastebėjo daktaras Aleksandras Paulauskas, kartu su žingeidžiais mokslo žmonėmis yra nuolat ieškantis, kuriantis ir nenustojantis puoselėti kitų bei savo gyvenimus įprasminančias vertybės. Klaipėdos universiteto menų akademijos bendruomenė, jau beveik pusę amžiaus uostamestėje skleidžianti ypatingą aurą, šiandien išgyvena ne pačius šviesiausius laikus. O kokių tų laikų būta iki šiol? Kas patirta? Kam vakar ir šiandien ačiū už būrius jaunų menininkų, teatralų, muzikantų, dailininkų, šokėjų, kasmet užveriančių menų akademijos duris, kad netrukus vėl jas pasibelstų sklindančiais atgarsiais apie savo kultūringus darbus namuose Lietuvoje, Europoje ir pasaulyje. Prie to, ką žinojom, pridėkim daugiau. Menų akademijos istorija, dar ne universitetinė jos prieš istoriją, primena ir šiandienos realybės suvokimui pirmasis toną užduoda Klaipėdos universiteto menų akademijos dekanas profesorius Vytautas Tetenskas. Aš visada juokaudamas sakau, kad menų fakultetas dabartinė menų akademija yra vyresnė už patį universitetą ir gerokai vyresnė, nes mes jau atšventėm 45 metų jubiliejų ir jeigu Dievas duos sulauksim, tai neužilgo bus ir 50, nes menų fakultetas jis tada nebuvo toks, tai buvo, kaip žinom, pavadinimų daug menų fakultetų. Pirmiausiai jisai buvo Šiaulių pedagoginio instituto muzikos fakultetas. Toliau mes buvom globojami buvusios valstybės konservatorijos, kuri dabar vaidinasi Lietuvos muzikos ir teatro akademija. Nes, kaip žinome, universitetas įkurtas 91 metais. Mes iš pradžių, menininkai visada emocingai reaguoja visus pokyčius. Mes iš pradžių nenorėjom jungtis į universiteto sudėtį ir likom konservatorijos sudėtyje, bet vis tiek gyvenimas privertė, kad 95 metais po 20 metų drauge su konservatorija mes buvom įjungti į Klaipėdos universitetą. Taip kad nuo 1995 metų mes buvom Klaipėdos universiteto menų fakultetas iki, vėlgi labai sutampa gražiai, kad vėl 20 metų. 2015 metais paskeistas buvo pavadinimas, buvom reorganizuoti į Klaipėdos universiteto menų akademiją. Kaip matot, 47 metai, kaip esam šitas kultūros ir meno židinys, kaip aš sakau, ir galvoju, kad šitas įkūrimas šitų fakultetų buvo labai dėsningas ir reikalingas. Jūsų akademija, dabar buvę fakultetai, na iš tikrųjų, kaip mes sakom, tai yra tikrosios to žvaigždės. Priminkit, kas yra menų akademijoje, tie dėstytojai ir per tuos 25 metus ir prieš ko mes didžiuojamės. Didžiuotis mes iš tikrųjų turim, kaip sakau, lenkiu savo galvą ir pliką ir žilą prieš visus tos žmonės, kurie kūrė tos fakultetus dabartinę akademiją. Daugelis iš jų iškeliavo Anapilin, bet dauguma dar yra. Pavardžių gal aš neminėsiu, nes visų nesuminėsiu, vieną paminėsiu, kito ne, tai kitas žiais, bet aš galvoju, kad ir katedrom pažiūrėjus, tos katedros dygo kaip grybai po lietaus. Nes mes turėjom puikų vadovą, irgi jau šviesos atminties profesorių Vytautą Jakelaitį, kuris tiesiog, netgi ne tik tai, kad jaunus dėstytojus vedžiojo žankytės, bet jis net studentus žinodavo vardais, jis pažindavo kiekvieną ten, kuris buvo šiek tiek žymesnis, pasižymėdavo ten kažkokiai veikloj, jis viską žinojo mintinai. Aš pats atvažiavau jaunas, pilnas energijos, čia norėjau groti visą kitą. Jis man nepasakė ne vieno karto, kad tu nevažiuok, negrok, jisai kaip tik skatindavo. Jo nuopelnas, kad mūsų visus išsiųsdavo į asistentūras. Tarsi daugelis iš mūsų baigė arba buvusio Leningrado, dabar Sankt Peterburgo arba Maskvos atlikėjiškas asistentūras. Dauguma, nes tuo metu daug mūsų maždaug, ten gal metais 2-3 skirtumas buvo, mes suvažiavom visi, nes tada reikėjo čia jaunųjų specialistų, buvo sąlygos geros, duodavo butus, o ko jaunom šeimom reikėjo. O šitą viską ant savo pečių vežė profesorius Vytautas Jakelaitis.
O šiaip yra tokių, kurie iš tikrųjų atiduoda visą dušę, visą savo širdį tam, kad tik tai garsintų buvusius fakultetus ar dabartinę menų akademiją. Tai pagrindinė studijų kryptis menų akademijoje šiandien yra? Praktiškai aš taip pasakysiu, mes grįžom ten, kur buvom. Dabar viena muzikos katedra kaip buvo, taip dabar ir vėl yra apjungtos visos katedros į vieną, yra viena muzikos katedra, bet programos niekur nedingo, aišku, studentų skaičius yra žymiai mažesnis, bet viskas, kas buvo, tas ir liko. Sakykime, ten buvo fortepionas, buvo choro dirigavimas, buvo dainavimas, liaudės muzika, pučiamų ir styginių, džiazas, viskas tas yra, bet tik tai yra toj vienoj katedroje viskas sudėta. Ir muzikos pedagogika netgi irgi yra toj pačioj. Katedroje muziko. Suglaušiau. Taip pat ir dailės, ir šokis. Šokio irgi, tarp kitko, kažkada tai irgi buvo viena katedra ir buvo specializacija sportinių šokių. Paskui netgi buvo atsiskyrus katedros dvi buvo sportinių šokių ir choreografijos katedra. Bet dabar vėlgi dėl tos pačios priežasties mes vėl grįžom prie vienos katedros. Tai yra, mes ją pavadinom dabar dar naujai, jinai vadina šokio katedra. Šokio katedroje yra tos dvi programos. Tai yra tautinio šokio ir sportinių šokių programa. Čia irgi reikia pasakyti turbūt, kad meškos paslauga padarė mums labai smarkiai žuvėdros iširimas, žuvėdros nuėjimas nuo arenos, nes kol žuvėdra gyvavo į sportinių šokių specialybę, į tą programą, iš tikrųjų buvo konkursas ir gana daug buvo tų studentų stojančiųjų. Dabar šiai dienai tai į sportinių šokių programą yra paduoti du pareiškimai. Apie dailę irgi situacija yra gana prasta. Tai teatro katedra turbūt reikėtų pasakyti, kad jinai yra geriausiai padėti. Nors vėlgi, šiais metais mes esam žiauriai nuskriausti. Nežinau, kodėl aš pats važiavau į Seimą, buvau Seimo švietimo ir mokslo komiteto posėdis, ten aiškinomės, nes šiais metais Klaipėdos universiteto menų akademija yra paskirtos iš viso valstybės finansuojamos vietos 8. Tai yra muzikantam 4 ir 4 lėlių ir objektų teatro režisūra. Tokia mes turim programą. Mes pripratėme nuo akademiją. Čia menai, čia koncertai, bet yra ir mokslinė veikla. Gi, kad taptum docentu, kad profesorium reikia padaryti darbus. Matot, menininkam, kurie yra atlikėjai, kurie yra scenoj, mes tų darbų nerašom ir mums gintis disertacijų nereikia. Mes tuos vardus gaunam, kaip ir aš pats, ir docentai, ir profesorių, aš gavau grinai už meninę veiklą. Mes turim dirbti metodinį darbą, tai metodinį darbą visi kažkokį tai dirba, ar ten kažkokią metodinę medžiagą išleidžia, taip toliau, taip toliau. O mokslinius darbus, mokslinius tyrimus dirba tie žmonės, kurie yra mokslininkai, taip mes juos ir vadinam, jie neina į sceną, jie privalo gintis disertaciją, nes disertacijos jisai negaus nei docento, nei tuo labiau profesoriaus. Mes turim iš tikrųjų tikrus mokslo darbuotojus, tai du akademijai. Profesorius Ližinska, profesorius Petrauskaitė, jie tyrinėja savo sritis, bet jie pašefuoja ir visus kitus, nes mes leidžiam ir savo žurnalą, akademija yra tradicija ir dabartis, man atrodo, kad 10 numeris išėjo. Taip kad šitas darbas yra tikrai vykdomas, nes kitaip, kaip ir sakiau, tada yra ne universitetas. Kai tu esi studentas, dėstytojas, tu būni akademijoje. Bet juk jūsų akademijos durys atviros klaipėdiečiams, yra koncertai, yra mokomasis teatras. Taip yra, nieks nepasikeitė. Taip yra, nieks nepasikeitė tikrai ir mes turim nuostabę, aš visada visiems sakau, kartais juokaudamas, kartais nejuokaudamas, kad mes turim pačią geriausios akustikos pasaulį salę, nes mūsų salė yra nuostabi, kas bet važiuotų iš užsienio nėra išvažiavęs, kad nesistebėtų ir neaikčiotų įėjęs į mūsų salę. O šiaip, žinoma, koncertai pas mus vyksta ir studentų koncertai, vyksta ir iš kitur, ir užsieniečiai atvažiuoja. Mes turim, kaip ir jūs minėjote, mokomąjį teatrą, kur vyksta spektakliai. Turim dabar dar choreografijos pastate šviesios atminties katedros steigėjo profesoriaus Juozo Gudavičiaus. Ten buvo auditorija, bet jinai gana didelė ir mes dabar ją pertvarkėm, jinai padaryta kaip koncertų salytė. Ir ten vyksta šiuolaikinio šokio visokie koncertai, taip toliau mes pavadinam tą auditoriją Juozo Gudavičiaus salę. Ten vyksta irgi koncertai. Proto tonai – teigiamų energijų laida su Klaipėdos universiteto menininkais, kasmet surengiančiais vidutiniškai 500 koncertų Lietuvoje.
Klaipėdos universiteto menų akademija pilna kūrybinės galios ir išties turi ypatingą aurą. Dekano profesoriaus Vytauto Tetensko jau išsakytas mintis tęsia kita laidos pašnekovė, meno koordinatorė ir vienos iš keturių dabar akademijoje veikiančių teatro katedros docentė, daktarė Irena Pirontaitė. Iš tikrųjų, jis turi tas fakultetas aurą, nes daug asmenybių, daug iškilių asmenybių dirbo ir dirba ir kūrė. Ir kuria iki šiol puoselėja tą mūsų fakultetą, būtent tą jo tokį veidą, dvasę skleidė po miestą. Labai gražus prisiminimai iš pati absolventė su šito fakulteto. Tamprus dėstojų studentų ryšiai buvo santykiai labai tokie betarpiški, ko galbūt kituose fakultetuose nėra. Čia vien dėl to, kad na, mūsų tos specialybės, tokios specifinės, meninės, visada dėstojų ir studento kontaktas labai svarbus yra. Ir kai prisimenam mūsų šventes, mūsų mediumus, mūsų rugsėjo pirmasis, mūsų naujametinius renginius, na, tai yra labai tokie gražūs prisiminimai. Iš to ir ta aura, man atrodo, susidaro. Kas jūsų teatro komandos nariai šiandien? Tai yra mūsų tikrų profesionalų pedagogų komanda. Labai džiaugiuosi ir didžiuojuosi, kad galiu dirbti kartu. Dėstytojų šiuo metu apie 16. Dėstytojai yra vyresniosios kartos viena grupė. Tai čia patriarchas mūsų, kaip sakom, Gediminas Šimkus, profesorius Povilas Gaidys, kuris šiemet išleido aktorių kursą. Scenos kalbos pedagogė fantastiška Liolė Gasiūnienė. Danutė Vaikauskaitė, mūsų nenuilstama katros vedėja, visų idėjų įkvėpėja ir puoselėtoja. Toliau Šarūnas Juškevičius, nuostabus muzikinio teatro solistas. Ir pas mus jisai dirba katedroje ir atsiskleidžia kaip nuostabus pedagogas. Jis sugeba atrasti studentuose tokių neišžvalgytų klodų, kad jie puikiai dainuoja ir atrodo, kad buvo ir be balso, ir be klausos, o kai išeina į egzaminą, tai yra fantastika klausyti. Jūratė Januškevičiūtė, tai yra fantastiška lėlininkė, turbūt viena stipriausių Lietuvoj, toks lobis, tai mes turim ir tausojam. Tarptautiniai ekspertai, kai atvažiuoja pas mus, tai jie visada baksnoja pirštų ir sako, jūsų amžiaus vidurkis dėstų yra per didelis, turi būti jaunesnių, reikia jaunimo. To jaunimo nėra taip paprasta prisitraukti, atlyginimai mūsų nėra dideli ir ta tokia dėstojo karjera, jinai nėra labai tokia žavi. Bet atsiranda žmonių, kurie iš tikrųjų turi pašaukimą, pedagoginį pašaukimą, nori dirbti su studentais, turi savo metodiką. Ir jaunų dėstytojų mes turim keletą ir tikrai labai džiaugiamės. Yra tokia Gaidauskaitė Erika, fantastiška dėstytoja scenos kalbos. Jinai mūsų studentė, baigė pas mus, išvažiavo į Leningradą, dabartinį Sankt Peterburgą, dirbo pas pedagogą Vasiljevą ir prasivežė jo unikalią metodiką ir dabar taiko tą metodiką dirbdama su studentais. Darius Rabašauskas, dramos teatro režisierius. Jis mūsų absolventas, labai džiaugiamės. Dabar dirba su ketvirtu kursu, su pirmu kursu, puikiai dirba, gražius rezultatus rodo. Justina Jukonytė, vaidybos pedagogė, baigusi muzikos akademiją, stažavusi Danijoje, irgi labai įdomiai dirba su studentais, ieško tokių originalių, modernių formų ir studentam labai patinka tie ieškojimai. Tiesiog noriu pasakyti, kad atsitiktinių žmonių pas mus nėra. Yra tiesiog visi tokie grinuoliai savo srities žinovai, profesionalai ir turintys metodiką. Žinoma, nepaminėjau Valentino Masalskio, vienas didžiausių mūsų korifėjų atėjęs netaip seniai į mūsų katedrą ir įnešęs šviežio vėjo atėjus su visa komanda savo, Nijolė Sinkevičiūtė, kompozitorė, nuostabi pedagogė, dėsto ritmiką. Jos labai gražus egzaminai, atsiskaitimai, tai tiesiog koncertinės programos, kur galima nešti į viešumą ir rodyti žiūrovam. Renata Valčik, scenografė. Tai va tokių įdomių žmonių turime mes savo katedroje ir labai džiaugiamės. Suskaičiuoti visus per pusę amžiaus nuveiktus darbus laiko neužteks, tad paminėkit bent keletą šios dienos ryškiausių. Taip, mūsų darbų ne taip lengvai jos čia suskaičiuosi ir sužiūrėsi. Mes iš tikrųjų žiūrim į savo darbus ir jos vertinam pagal tai, kaip mūsų absolventai dirba, kaip jie įsidarbina, ką jie sukuria, ką jie padaro. Tai šia prasme mes iš tikrųjų turime džiaugtis kuo. Keletą pavyzdžių paminėsiu. Mūsų lėlininkai baigė pas mus studijas,
įkūrė lėlių teatrą, kuris vienintelis Klaipėdoje ir toliau klesti, ir toliau yra puoselėjimas. Lėlininkės, kurios dirba lėlių teatre, jos labai tampriai bendradarbiauja su mūsų katedra. Ir bet Karolina Jurkštaitė, kuri viena iš lėlininkių dirba teatre ir dėsto pas mus, pernai laimėjusi auksinį scenos kryžių, toliau Gintarė Radvilavičiūtė, irgi taip pat lėlininkė. Ir šiemet yra paskelbtas priėmimas į lėlių ir objektų teatro režisūrą, tai tikime surinkti dar žmonių ir toliau puoselėti šitą lėlių teatrą mūsų ir katedroje, ir mieste. Toliau profesorius Valentinas Masalskis išleidęs kursą pernai ir tie žmonės baigė jauni, įkūrė Klaipėdos jaunimo teatrą. O jeigu pažiūrėti, kiek žmonių dirba kultūros centruose, tiek Klaipėdos regione, tiek visoji vakarų Lietuvoj, visoji Lietuvoj, tai iš tikrųjų jų yra labai daug. Ir jų nuveiktais darbais mes ir džiaugiamės, ir didžiuojamės, ir tai yra mūsų darbo vaisiai. Geras spektaklis, renginys, koncertas turi turėti idėją. Kaip tarp visų šiandien eteriuose rėkiančių pop išmokti atrasti pamatinius dalykus? Kaip tą esmę išvelgti? Na, man atrodo, kad tas ateina su metais. Su metais, per laiką, per praktiką, per patirtį, per darymą daug visokių dalykų, per bendravimą su asmenybėm, kurios turi ką pasakyti. Pasižiūri, ką jos sako, kaip jos tai sako. Ir kraunasi tas toks kapitalas. Ir iš to formuojasi suvokimas. Bet manau, kad čia tam reikia laiko. Reikia patirties, reikia nuveikti tam tikrus darbus. Reikia būti tarptų žmonių, kurie kuria. Ir tada atsirenki tuos pavyzdžius, sektinus, atsirenki idėjas, atsirenki tuos būdus, kaip jas išreikšti, kaip pasiekti tikslo kažkokio. Bet ir studentus mokom, kad jie įsigilintų. Manau, kad tai yra labai svarbu. Šiandien visokiausių meno formų apstu. Jums asmeniškai, kuris artimesnis – tradicinis ar modernus teatras? Iš vienos pusės aš esu labai konservatyvi ir man patinka tradicinis teatras. Su nostalgija prisimenu tuos spektaklius, kurie iš tikrųjų padarė didžiulį emocinį įspūdį. Bet iš kitos pusės man patinka šiuolaikinės įvairios formos, šiuolaikiški sprendimai. Ir man pačiai asmeniškai gal net ne pats teatras yra įdomus, o daugiau įvairūs renginiai, performansai, projektai, kažkokius jungtis su kinu, su medijom, su plastika, su judesiu ir taip toliau. Tokios originalios formos. Man daugiau tokie renginiai, kur yra įdomus veiksmas, kur yra reginio, yra ką pamatyti, ką pažiūrėti. O jeigu apie teatrą kalbant, tai kažkaip aš pasigendu tos gilumos tarp to rėkimo, tarp kažkokių formų labai mantrių. Man kažkaip priimtinesnis toks paprastas kalbėjimas, bet kai gali išgirsti mintį, gali išgirsti idėją, kai kažkokie elementarūs dalykai, kai užkabina tame. Klaipėdos universitetui 25 plus. Šioj nepaprastoj situacijoj vis tik klausiu, kokios mintis. Klausiu abiejų, Menų akademijos profesoriaus Vytauto Tetensko ir docentės Irenos Berontaitės. Universitetas, tai visų pirma, tai yra mokslo, studijų, kultūros židinys, aš taip pridėčiau nuo savęs dar vakarų Lietuvos regione ir gal netgi Pabaltijo regione, nes jeigu dabar Klaipėdos universiteto neliks tokio kaip universiteto, tai mes tada grįšim į tuos pačius metus, kaip aš atvažiavau 75 metais. Tai buvo pramoninis miestas, tai buvo rusiškas miestas ir nieko čia su kultūra beveik bendro nebuvo. Buvo ten visokių saviklinių kolektyvėlių ir taip toliau ir taip toliau. O dabar, jeigu toks sumastymas yra, aš tada keliu klausimą valstiečių šitų valdžiai. Tai jie, eidami į rinkimus, puikiai mes atsimenam, ką jie kalbėjo, kad yra regionai, regionų kultūra, švietimas, socialinės garantijos ir taip toliau. O dabar pažiūrėkim, kas iš tų pažadų liko. Kol kas aš nematau nieko. Iš tikrųjų labai sudėtinga yra, nes yra mūsų dabartiniai politikoje Vilnius ir kita Lietuva, mes toj kitoj Lietuvoj gyvenam ir žiūrim, ką čia su mumis darys. Tai čia visokių tų jausmų kyla ir pykčio, ir nerimo, tarpais ir iš tikrųjų rankos nusvyra, bet jos vėl kyla, nes reikia gyventi ir negalim pasiduoti šitam chaosui, kuris tvyro. Na, šiemet labiausiai mums kliuvo tai, kad mes negavom valstybės finansuojamų vietų. Vilnius 80 su viršum vietų gavo, o mes gavom tik 8. Tai čia proporcijos yra juokingos. Ir kai mes negaunam vietų, tarkim, į vaidybą šiemet, žmonių norinčių stoti yra,
bet jie mato, kad nėra valstybės finansuojamų vietų. Tai abejojam, ar mes surinksim įmokamas vien tik tai vietas. Nebent dar čia kažkas šiom dienom, kažkas pasikeis, nors čia darėm žygių. Ir mūsų valdžia, ir dekanas, ir rektorius, ir Seimo nariai, Klaipėdos krašto atstovai, kiek visokių žygių Seime buvo ir vyriausybei, bet iki šiol nepavyko prisimušti. Ir šiuo metu nežinom. Bet kad ir kaip, viltį palikim. Mes gana optimistiškai žiūrim į ateitį ir planuojam savo ateitį, tiek katedrą, tiek visą akademiją. Turim pasiūlymą iš Lietuvos muzikos ir teatro akademijos. Galbūt mes sugrįšim ten, apsukę ratą ir nieko čia nepadarysi. Ir tai nebus pati blogiausia išeitis mums. Dabar tiesiog svarstam tokius variantus. Proto tonai – teigiamų energijų laida su Klaipėdos universiteto menininkais, kasmet sukuriančiais virš 70 vaidmenų teatre, kine, televizijoje. Toks paskutinis, labai asmeninis klausimas. Kaip jūs tapot tuo, kuo esat šiandien? Kaip į tuos menus, į tuos mokslus, iš kur čia? Nu, aš vaikystėje taip reikėtų, jeigu nuo pradžių pasakotų, bet aš pabandysiu trumpai pasakyti. Mano senelis buvo muzikontas. Tėvai turėjo gerus balsus, ypač tėvelis buvo labai gerą balsą turėjo. Jeigu jisai būtų kažkur pastudijavęs, tai jis galėjo būti geras dramatinis tenoras. Bet mama irgi dainuodavo, brolis mano vyresnysis irgi šiek tiek grodavo akordeoną, bet pagrindinė turbūt tai mane užkirti senelis iš mamos pusės. Jis buvo žmogus aklas, jis turėjo harmoniką tokią vokišką, kur ten vieną pusę ten vienoks garsas, į kitą kitoks. Ir aš stovėdavau, vaikas atsimenu, žiūrėdavau į jį, galvojau, negi aš neišmoksiu. Ir jisai, kai padėdavo tą harmoniką, aš pasičiupdavau, tampydavau, paskui žiūriu, kad kažkas išeina, paskui dar jis man parodė šiek tiek ir aš išmokau. O paskui brolis vyriausias nusipirko irgi kažkiek čirpino, nusipirko akordeoną ir jis man jau neduodavo, bet jis irgi kaip išeidavo, tai aš pasičiumpu ir pradėjau groti. Paskui vieną kartą išgirdo, kad aš geriau žygroju, tada jis nebeslipė to akordeoną, numojo ranką, gerai sako, grok. Baigęs 8 klases, nieko aš negalvojau, mes ten prie miško gyvenam Kaišiadorių rajone, tas miškas kažkiek viliojo, galvojau, gal kokiu girininku būčiau ar kuo nors, bet tą vasarą nieko aš negalvojau, tėvukas mano kolokį dirbo fermoje, ten veršiukus šėrys mane nusivedė į tą fermą, bet aš pabuvau porą mėnesių, kaip mazolė atsirado ant rankų didžiausios pūslės, tada nusprendžiau, kad neužteks man šitą fermą, reikia kažką daryti ir tada buvau papildomas priėmimas į Tallat Kelpšos buvusią muzikos mokyklą. Aš nuvažiavau tenai ir stojau. Ten buvo viena tokia mano buvusi klasiokė, jinai buvo įstojus ten į kanklės. Ir man sako, Vytai, važiuojam, važiuok ir tu, stok į birbinę. Ne, aš tos birbinės buvau matęs akysė, nežinojau, kaip jie atrodo, man pasakė, nu važiuojam, nu gerai, važiuojam. Nuvažiavau, įstojau ir paskui atneša man tą birbinę mano mokytas, kuris buvo, tarp kitko, čia Klaipėdoj pirmasis liaudės muzikos katedros vedėjas, tai buvo profesorius Algirdas Vyžintas. Atnešė, aš pažiūrėjau tą birbinę, galvojau, Dieve šventas, negi man visą gyvenimą reiks ją groti. Galvojau, nežinau. Na, aš turbūt neiškentėsiu. Buvau tokių minčių, kad gal ir mes ir panašiai ir panašiai. Bet paskui aš kaip užsikrėčiau tą bacilą ir dabar, jeigu manęs kas nors paklaustų, ar tu darytum tą patį, ką darė, aš net nebejodamas pasakyčiau, nes birbinė man atneši viską ir vardus, ir pareigas, ir visa kita. Nes, aišku, neveltui yra tas posakis, kad namuose pranašu nebūsi, bet, pavyzdžiui, aš kaip išvažiuoju į ūsienį, aš jaučiu tokį malonumą, nes žmonės niekaip negali įsivaizduoti, kad tokių medžio gabaliukų galima pagroti visokius tokius dalykus. Tiesiog jiem yra stebuklas, nes nu, jokio klapano nėra, čia viskas yra chromatiškai, nu kaip čia įmanoma šitą padaryti. Tai tolimesnis kelias buvo po Tallat Kelpšos muzikos mokyklos konservatorijoje. Po konservatorijos aš gavau paskyrimą tais laikais į Klaipėdą ir atvažiavau irgi galvoju, kur aš atvažiavau, Jėzus Marija. Bet pripratau ir dabar aš jau nuo 75, tai yra 42 metai, kaip aš esu čia. Ir irgi lygiai tą patį pasakysiu, jeigu kas nors paklaustų, ar važiuotum į Klaipėdą, jeigu grįžtų tie laikai, aš tikrai pasakyčiau, kad taip važiuočiau. Gerbiama Irena. Na, iš tikrųjų, aš mokiau Kretingos vidurinėje mokykloje, dabartinė Pranciškonų gimnazija, fantastiška mokykla, ir ten buvo labai geros sąlygos užklasiniai veiklai. Buvo toks užklasinės veiklos pavaduotojas, tada direktoriaus mokytojas Kajetonas Garška, jis fizikos mokytojas. Jis skatino visokią veiklą, o man labai kažkaip patiko
ne tai, kad pamokose sėdėti, bet geriau ten kokį vakarėlį suorganizuoti, koncertą, scenarijų parašyti, sukurti, kažkokias varžytuves, kažkokį karnavalą ir taip toliau. Radio laidos buvo taip, man irgi labai patiko vesti tas laidas, redaguoti, kurti. Ir va ta visa veikla turbūt ir nulėmė, kad aš rinkausi vat būtent šitokią specialybę. Dar buvo labai puiki mokytoja, Bronė Liniauskienė, poetė. Mūsų lietuvių kalbos mokytoja, jinai irgi tokia labai reikli, labai reikalaujanti, bet sugebanti iš mokinių išspausti tai, ką jie turi kažkokio netrasto, tą kūrybinę prasme. Jinai vadovavo literatų būreliui daug metų ir jos tie mokiniai visada respublikinio olimpiadų laureatai. Tai su savo tokiu reikalavimu, su tokiu spaudimu, aš iki šiol ją prisimenu ir studentų reikalauju, man turi būti parašyta taip, o ne kitaip. Turi būti tikslu, aišku, įdomu, išraiškinga ir taip toliau. O kodėl pasirinkot būtent Klaipėdą? Net nežinau kodėl, gal dėl to, kad arčiau namų, kažkaip tada labai tas svarbu buvo. Tiesiog įstojau čia, literatūrą ir režisūrą šitoj specialybėj mokiausi. Paskui kultūros darbo organizavimas ir metodika buvo tokia studijų programa, va šitą baigiau. Paskui studijos Leningrade, dabartiniam Sankt Peterburgė, disertacijos rašymas 9 metus manęs negalėjo praleisti tuometinę valdžią ir ačiū Gorbačiovui, kad atėjo atšilimas ir tada atidarė langelį man gintis disertaciją. Na ir po to grįžau čia ir vat visą gyvenimą labai lojali darbuotoja esu. Proto tonai. Klaipėdos universiteto menų akademijos dekanas profesorius Vytautas Tetenskas ir meno koordinatorė teatro katedros docentė daktarė Irena Birontaitė. Ačiū. Visas jums. Proto tonai. Teigiamų energijų laida su Klaipėdos universiteto mokslininkais. Laidą rengia Klaipėdos universitetas kartu su Klaipėdos krašto radijo stotimi Radio Gama. Dalinai finansuoja spaudos radio ir televizijos rėmimo fondas.